Labadiena visiems, aš esu Kristina Ivanova, šiandieną esu iš Grožio studijos Kristina, kitaip tariant, live video yra iš Grožio studijos Kristina. Ir šio live video tema yra makiažo priemonės, kokias priemonės geriausiai pasirinkti, kokias labiausiai tinkamos jums ir net ne tik tai apie priemonės, bet kaip paruošti savo veidą makiažui. Iš tiesų labai laukiu daugybės klausimų apie makiažą, apie priemonės, ką naudoti geriausiai, kas labiausiai jums tinka, bet iš tiesų galiu pasakyti, kad kiekvienam žmogui yra pačios tinkamiausios priemonės tos, kurios jam tinka, bet tiesiog pasidalinsiu savo patirtimi šiek tiek ir man atrodo, moterims bus ši informacija naudinga. Tad kam įdomu, žiūrime live video dabar, kas nelabai gali ir neturi galimybę šiuo metu jį žiūrėti, tai manau peržiūrės šiek tiek vėliau, galbūt šiuo metu dirbate, tačiau daugeliu yra iš tiesų pietų pertrauka, tad trumpai apie priemonės. Pirmiausia, papasakosiu apie tai, ką pati naudoju. Tai iš tiesų ryte savo veidą plaunu tiesiog vandeniu ir naudoju micelinį vandenį, pasirinkusi tiesiog Garnier firmos, man jisai tinka ir patinka. Apie veido kremą ir fluidą. Tai pasirinkusi Sesdermos liniją. Ši linija man tinka, mano oda yra labiau linkusi, na, jinai mišri, linkusi labiau sausumą, tad reikėtų ją labiau padrikinti. Tiesiog naudoju Hydra Derm Heal kremuką veidui ir taip pat tokį patį serumą veidui. Tai pirmiausia serumas, paskui eina kremukas. Taip iš tiesų paruošiamės veidą ryte makiažui. Veido kremas, serumas tai yra, na, dėdami prieš pudrą, tai veido gaunasi pamaitinimas, padrikinimas, o paskui dedam savo mylimą krempudrą. Man patinka MAC firmos, ProLanguer tiesiog makiažo pagrindas. Mano numeriukas yra, kam įdomu, NW15. Aš esu baltaodė iš tiesų, tai kiekvienam numeris yra parenkamas individualiai. Tai galite pasikonsultuoti su žmogumi, kuris dirba parduotuvėje ir atsako būtent už tos linijos kosmetiką. Ten rasite įvairių skaičiukų, dažniausiai būna NB, NC, tai čia jau priklauso nuo jūsų odos iš tikrųjų tipo ir spalvytės, ar jinai labiau rausvesnė, ar labiau geltonesnė. Tai visą šią informaciją suteiks žmogus dirbantis iš tikrųjų su ta kosmetikos kompanija, kur pasirenkate jūs produktą. Taip pat galima vasarai pasirinkti šiek tiek lengvesnę kreminę pudrą, kaip pavyzdys, tiesiog paėmiau Mika Forever Face and Body, kuri yra tokio labiau vandeniniu pagrindu sukurta ir yra šiek tiek lengvesnė. Tai jau kaip jums patinka. Taip pat sulaukiu daugybės klausimų su kuo tepti krem pudrą, aš tiesiog pateiksiu keletą variantų. Kaip pavyzdys, vienas iš jų tai yra šepetėlis krempudrai skirtas. Iš tikrųjų, juo padengsite taipogi greitai kreminę pudrą, nes mes ir teskubam visi, lekiam, bėgam, tai mums reikia to efekto greito čia ir dabar. Tai pakankamai platus šepetėlis, su kuriuo greitai su kamaisiais judesiais padengsite viduką. Bet mano mėgstamiausias yra, kol kas nežinau, beauty blenderiukas, aš jį naudoju, man jis labai patinka. Greitas efektas ir labai gerai padengia veidą, na kartais būna iš tiesų ar tai pabirimų, ar kažkokius spogelių, tai galiu pasakyti, kad su būtent blenderiu geriau užsimaskuoja nepagidaujami kažkokie spogeliai jūsų veide, kurie kartais atsiranda, na, mano atveju, nuo saldumynų. Vat, toliau pasidengiam veiduko kreminė pudra ir nepamirškime padaryti ko, nepamirškime po krem pudros iš tikrųjų užfiksuoti ją biurė pudra. Kodėl reikia birios pudros? Tam, kad, na,
dulkės nešvarumai esantis ore, jūs išeisit į darbą, tai žodžiu, kitaip tariant, jeigu išeitumėte tik tai su kreminė pudra, viskas tiesiog prikiptų ant odos ir, na, tai iš tikrųjų tos bakterijos, jos labai greitai patenka ant odos, todėl mums dažniausiai ir sakoma, kad neliesti veido, o šiaip tiesą pasakius, būtų labai gerai, kad padengtume dar veiduką bire pudra. Kaip pavyzdys, vat paėmiau firmos Melkio, prancūzų firmos, aš naudoju, man nepatinka, tai yra natural numeriukas, natural, jeigu matosi, natūrali spalvytė tinkanti, na, dažniausiai daugeliui klienčių mano, tačiau galiu pasakyti, kad yra įvairių numerių, yra ir beige, ir sand, na, tai priklauso iš tiesų šitą spalvą nuo jūsų odos, ar jūs esate šiek tiek rudesnė, įdegusi, ar na, natūrali spalvytė labiau tinkanti šviesioms ir keliais tonais į viršų. Tai labai greitai pasidengiam birę pudrą, aš parekomenduočiau jums naudoti platų šepetėlį, kuriuo greitai užsidėsite birę pudrą, nes jūs labai ryte skubate. Iš tikrųjų, makiažui nereikėtų daug skirti laiko, tiesiog reikia pasirinkti tinkamas priemonės ir greitai pasidaryti tą makiažą. Toliau, ką mes darome toliau? Naudojame priemonės ant akim. Tai šiuo atveju taipogi man patinkanti paletė, irgi firmos Melchior. Jinai būtent skirta ant akim. Yra trys spalvos, mano pasirinkta ir šiuo metu ant akių, kurie paryškinti būtent šią vidurinę spalvą. Aš nenaudoju to šepetėlio, kuris yra paletėje, nes man labiau patinka šepetėlis su ilgu koteliu. Tai yra vat kirstas šepetėlis, skirtas ant akim. Pasistengsiu uždėti, kad matytųsi. Ir labai greitai mes pasiryškinam savo antakiukus, padarom formą, jeigu jos nėra. Tai su antakiais tiek, iš tikrųjų nieko kažko įspūdingo ir jiems nereikia. Dažniausiai tiesiog antakius moteris tvarkos pas kosmetologę. Tai aš dažniausiai tai ir darau, tai pas mus kosmetologas tvarko man ant akiukus, o paskui, jeigu reikia, tik taip pasiryškinam. Taip pat naudoju šepetėlį, su kuriuo prašukuoju ant akius, jis ne tik tai skirtas tiesiog plaukeliams sušukuoti, bet jeigu šiek tiek kažkur matote, kad padauginote šešėlio, todėl man ir patinka ryškinti su šešėliu, tiesiog galima su juo gražiai nuimti perteklių šešėlio nereikalingo, o taip pat aš naudoju šepetėlį priekiams ant akių, kad galima būtų padaryti tą gražų šešėliavimą priekiu, kad nebūtų kažkokių kirstų linijų nereikalingų jums. Toliau. Su antakiais tiek, dar kartais antakius aš pafiksuoju geliu, pasirinkus Anastasiją gelį, bet galite pasirinkti tą gelį permatomą, bet kurioj, nežinau, parduotuvėje nusipirkti kažką panašaus. Toliau, skruostikaulius, skruostai irgi ilgai ir daug laiko tam nereikia skirti, taip pat naudoju Melchior firmos Honey numeriuką. Ir pasirenku šepetėlį štai tokį, na, labai jis iš tikrųjų patogus, mano klientėm labai patinkantis, kiaušinio toksai formos, galima sakyti, tai greitai su juo paryškinu, na, šias vietas ir tiek užtenka. Toliau keliaujame prie mūsų akyčių. Norėjau išrinkti tiesiog va, tai paletę keletą spalvų, kurias dažniausiai naudoju, jų tiek daug nereikia. Tiesiog parodysiu pagrindinės spalvas, va, kitas nustumsiu į šoną. Galima dar paimti gal rudą tamsiai. Tai šią spalvą naudoju kaip bazinę. Ši spalva naudojama labiau judamajam tambokui ir ryžesnė spalva naudojama tai vidiniai, vadinkim, akies raukšliai pagilinti. Tai iš tikrųjų tai trys tik tai spalvos, o ruda spalva, tamsesnė ruda naudoju, arba jeigu linerio nenaudoju, tai naudoju prie blakstienų augimo tos zonos.
Būtent naudoju tamsiai rudą spalvą arba, jeigu reikia, dar ir juodą. Tai yra iš tikrųjų pagrindinės spalvos, kurių tikrai užtektų makiažui ir nereikia persistengti su šepetėliais. Tai pagrindinį vieną šepetėlį, tokį plokščią, naudoju šiom spalvom šviesiom. Tačiau šiai ryžės, ne, kaip aš vadinu spalvai, naudoju šiek tiek pustesnį šepetėlį. Aš tiesiog sakau taip buitiškai, kad jūs suprastumėte, jisai yra skirtas būtent gilesniai šitai raukšliai įdėti spalvytę ir tada makiažas atrodys, na, tiesiog akytės atrodys gilesnės. Taip pat, kam patinka kažkiek, kad žiūrėtų akytės, galima panaudoti ten šampano tokią spalvą ar įdėti daugiau persiko, bet čia, kaip sakant, rytinio makiažo tikrai to nereikia ir kadangi greito reikia efekto, tai tiesiog naudoju keletą spalvų. Aš pasakysiu, tai taipogi Melchior firmos šešėliai ir būtų Natural Skin spalvytė, šita Natural Skin, šviesioji spalva būtų Vintage Rose ir labai patinkanti ši ryža spalva, tai būtų Autumn Sunset ir ruda Maroon. Na, juoda yra juoda. Tai šios spalvytės mano mėgstamiausios. Jeigu naudoju linerį, tai naudoju taip pat firmos Melchior linerį. Iš tiesų labai pamėgau šitą firmą, tiesą pasakius, tai mano kaip ir atradimas, nes man patinka kokybės ir kainos santykis, bet tai yra tik tai mano nuomonė. Naudoju šį linerį, jeigu darausi lineriuką dienos metu. Taip pat dar patinka man šešėliai Urban Decay Neik numeris 2, bet čia jau labiau, kai nori kažkokių spalvų daugiau ar tai vakarų pasirinkti, labai geros spalvytės, tai tiesiog siūlau pamėginti, nežinau, man patinka šių šešėlių kokybė, tad rekomenduoju ir jums. Ką dar norėjau papasakoti, taip pat paskutiniu metu mano atradimas blakstienų tušas, nežinau, kiek tenka jum ieškoti blakstienų tušų, kad blakstienas greitai pasidažytumėt ir atrodytų jos gerai. Tai mano dabar paskutinis atradimas – pupa. Pupos blakstieno tušas Ultra Flex, juodas. Tai iš tiesų labai gaunasi greitas efektas, greit pasidažai blakstienos, jas prailgina ir svarbiausia, kad dienos eigoj netepa viršaus. Tai iš tikrųjų patinkantis produktas. Ir taipogi prie lūpų. Grįžtu dabar prie lūpų jau. Dažniausiai man užduodamas klausimas, kokiais lūpų dažais ar kokiu blizgiu dažausi lūpas, nes merginoms būtent patinka nude spalvos lūpos ir dažniausiai užduodami man klausimai, tai vat atskleisiu, ką aš naudoju. Tai man patinka Make Up For Ever pieštukas Aqua Lip, numeris yra 3C, tikrai labai gera spalva ir labai gero minkštumo lūpų pieštukas yra tikrai ilgai išliekant lūpų. Ir naudoju du lūpdažius Make Up For Ever taipogi, numeriukai būtų 22 ir 2. Vienas yra šviesiai rudas, kitas yra tamsiai rudas. Tai jau čia pagal pasirinkimą, kas jums labiau patinka. O lūpų blizgis mano mėgstamiausias yra taipogi Make Up For Ever. Tai yra šis spalva, numeris 200. Ir tai yra, vadinasi, jų lūpų lakas. Iš tiesų, tai yra praktiškai bespalvės spalvos lūpų blizgis. Tai jeigu jūs norite šiek tiek, na, ryškesnių lūpų su spalva, galite visas lūpas padengti lūpų pieštuku, kurį prieš tai minėjau, apie kurį prieš tai minėjau. Jeigu norite visiškai skaidrių lūpų, jūs galite naudoti tik tai lūpų blizgį. Tačiau, jeigu ryte pasidarėte makiažą, aš siūlyčiau vis tiek apvesti lūpas, kai lūpų tą kontrą, nes iš tiesų tiesiog jum bet koks blizgis ar lūpų dažas laikys daug ilgiau dienos eigoj, jeigu jūs turite susitikimus, reikia daug kalbėti, daug bendrauti su žmonėmis.